Labas. Labas. Turiu pasakyti, labai stiliovai atrodai šiandien. Ačiū. Kas tave aprengė šiandien? Pats. Tai tu esi savarankiškas, man atrodo. Neturiu ką pasakyti. Kaip tau šita daina? Patinka? Jo. Aš turiu prisipažinti, geriausia dalis skantrepo dalis buvo. Taip. Man buvo įdomu, galvojau, ką tu darysi. Ir aš po to labai tikėjausi, jog priedinio metu tu peršoksi dar oktavą aukščiau ir staiga tu parodysi kokį nors klasikinį, žinai, iš lempos tokį, klasikinį staiga savo balsą ir žinai, ir viskas. Ir to būtų galbūt pakakę. Bet tas mano lūkestis gal buvo pernelyg didelis ir aš dėje neišgirdau. Bet tu turi gerą stilių, tu turi balsą. Aš tave sveikinu. Nuotaika svarbiausia, gerai. Ryštas, valia, pirmyn į priekį. Man labai patinka, kad tu iš karto atrodai sceniškas žmogus. Tu gerai atrodai, tu gražiai elgiesi scenoje, tu klausai, kaip mes šnekam. Aš tikiuosi, kad tu išgirsi tos žodžius, pasiimsi juos, patobulėsi ir kartu su Manto pagalba jūs eisit į priekį. Aš tikrai matau tave finale ir aš įsivaizduoju, kad toks žmogus, kuris gali atlikti šitą dainą, gali tai parepuoti, gali ir lyriškai padainuoti, jisai gali ir dar staigmenų mums pateikti. Ačiū. O taip, o taip, o taip. Bičiulė, kuo tu vardu esi? Mykolas. Mykolai. Žinai, tavo repas buvo toks energingas, man atrodo, kad nuo tos visos energijos, jeigu aš gerai matau, tavo sirišo batas, aš atinu to jau užrišti. Wow, čia tai ryšys. Gali tai būti? O, tikrai. Kiek vaikų per gyvenimą gauna tokią galimybę, kad man tas užrištų jiems batus? Na šiaip tai jo. O, aš tu neįsivaizduoju, kiek aš savo vaikams surišęs jų. Sveikinu tave, Mykolai. Ačiū. Ar tu gerai jautiesi čia? Man tai turi dar vieną vaiką dabar. Labai drąsus bičiukas. Bičiuliai, pasveikinkim Mykolą už jo drąsą. Mes su juo eisime toliau ir pasižiūrėsime, kas mums gausis. Gerai? Jo. Ar tu džiaugiesi? Jo. Ar tu matai, kaip tave palaiko šie visi? Jo. Taip.